Aš, pavyzdžiui, dabar tik supratau, Rūta, kad aš nežinau tavo pavardės. Banionytė. Banionytė, kokia graži pavardė? Rūta Banionytė, visiems pažįstama, bent jau man, iš šokolado sielai. Šiandien yra pas mus. Negaliu sakyti vietoj Marijos, nes tiesiog nėra Marijos ir gaila, kad jos nėra. Marija yra labai įspūdingoj parodoj. Ir jinai labai nori būti kartu su mumis ir faktiškai net jaučiu jos buvimą, liktai vat jinai čia stovėtų šiuo. Aš taip, pažiūrėjau, jaučiu jos pasirinkimą. Ji pasirinko parodą vietoj mūsų. Taip. Nu, aš labai džiaugiuosi, kad aš galiu pabūti šiandien čia. Labai gerai. Labai. Ačiū, kad atėjai. Labai ačiū, kad pakvietė. Tikrai labai laukiu mūsų diskusijos, pabendravimo. Šiandieną tokia tema. Papuoliai į mūsų tokią temą, kai mes vis renkamės temas ir galvom apie ką pakalbėti, kas būtų aktualu ar liestų ir būtų prasminga, tai šiandieną tema būtų patyčios. Labai jautri tema. Jo, ar pati esi patyrus kažką panašaus? Oi, žinoma, aišku, dirbant su socialiniais tinklais ir būnant matoma, man atrodo, tas yra neišvengiama ir jo. Patyčių tikrai daug ir tikrai... Daug? Nu, dabar jau truputėlį apmažėjo, man atrodo, gal žmonės pripranta, apsipranta, bet šiaip vat, patyčios, heitas, nu, man atrodo, jis neišvengiamas. Aš kažkaip pastebėjau, jeigu transliuoji kokius geresnius santykius, gražesnę kelionę ar ten kažkokias dovanas ir taip, nu, pradedi rodyt, kad esi laimingesnis, tai kažkaip, nu, atsiranda visada žmonių, kurie nori tave dėti vietą. Nu, pavyzdžiui, tas padėjimas į vietą, gal prisiminė kažkokią konkrečią ar komentarą, ne, kas tave palietė? Dabar galvoju, šiaip tų komentarų beveik visada būna kažkokių, kur ten renkis pagal amžių, arba ten... Renkis pagal amžių. A, man šitas, aš šitą kartais gaunu paskui. Kodėl nesirengi pagal amžių? Čia. O kaip reikia rengtis pagal amžių? Aš šiaip nežinau, kaip reikia rengtis pagal amžių. Čia tai Marija šitas... galėtų pasakyti, kad... Ne, visada sako, kad nėra. Nėra. Nu, tai dėl to, kad ir nėra. Dėl to, kad ir nėra. Arba va, kaip dviejų vaikų mama, aš dviejų vaikų mama, tai man šitas visada primenamas, kad aš turiu kažkoks yra vat įsivaizdavimas, kaip turi atrodyti. Tai šitai visada būna. Paskui čia buvo tas krūtinės tvarkymas bumas, tai buvau irgi gavus nemažai tokio spaudimo, kad jeigu nori būti matoma, ir tai prašau ir pasitvarkyk taip, kad tas visas būtų malonesnis, tai moteris yra tikrai taip... Bet čia moteris komentuoja ar vyrai? Nu, moteris. Moteris, ne? Taip, didžiausia auditorija. Ar tu kažką atsakai? Kažkada, vat, dar kai pradėjau dirbti su socialiniais tinklais, tai arba pradėjau būtent labai, kaip sakyt, parintis, nervuodavusi. Jo. Paskui, nežinau, kažkaip apsipratau ir dabar galvoju, o jo, va dabar visada. Tai jeigu įdėsi ten kokią nuotrauką atviresnę, tai tada komentaras apie tai, kokia turėtų būti krūtinė. Jeigu ten trumpesnis kažkoks sijonas arba aukšta kulniai, tai tada jau dviejų vaikų mama, nu tai kaip ir aš turiu tokias kategorijas, aš jau žinau, kas bus. Taip, o ką pergyveni dėl to? Kaip kokią dieną, jeigu būna tokia diena, kad jau būnu pati save labai kažkaip. Taip, taip. Jeigu gerą dieną, kai visas pasitikėjimas savim pakėlės ir fainai jaučiuosti, nu tada eina ir praeina kažkaip va, su draugiam kokiam pasikalbė. O jeigu būna, kad gauni, nu tikrai taip nemažai ir dar būna. O šiandien kokia diena? Šiandien iš tikrųjų nebloga ten. Šiandien gal ir galėčiau nekreipdėmis. O ką, gerai, o jau šiandienos nuotaikos, ką norėtum, pavyzdžiui, pasakyti? Bet visom tom, jeigu taip įkrūvo jos visas idėjus ir ką jos rašė tau, vis tiek gal kažkokia žinutė norėtum taip nuoširdžiai pasakyti, vat, ką norisi pasakyti, nes per tiek laiko, kiek esi gavęs tų komentarų, vis tiek dedasi tie tokie vidiniai monologai, kur atrodo kartais noris pasiūsti jas, žinai. Taip, kažką... bet aš galvoju, negaliu keiktis laidoj, tai kažkokį labai gražų. Aš turiu savo, tom heiterėm Rūtos turiu ką pasakyti, jums vėl užkėtėjo viduriai? Ką tu pasakytum? Jo, ką tu pasakytum? Aha, ką tu jau pasakytum? Jo, ką tu pasakytum? Man nuoširdžiai, gadina nuotaiką, kai užkėtėjo viduriai. Tai jeigu žmogus man ten rašo piktai, aš galvoju, vargšė, jei užkėtėjo viduriai. Aš tai galvoju, kad kiekvieną kartą, pavyzdžiui, jeigu aš sulaukiu, iš tikrųjų, ačiū Dievui, nesulaukiu daug. Jo. Bet jeigu kartais sulaukiu, tai aš žinau, dėl ko aš sulaukiu. Mhm. A, jo. Tu vėl viską savo prisijimti. Ne, dėl to, kad aš apie tai pastovi galvoju kokią savaitę ir paskui paima kažkas ir parašo tą garsiai. Vietoj to, kad nu, aš save priimčiau taip normaliai, kaip... Nu,
nekritikuočiau savęs, tai aišku, tada žinau, aš žinau, kai aš pradedu save kritikuoti, visą laiką kažkas atsiras, kas pakritikuosi. Kas pakritikuosi, nu, tada kaip tikis. Aš netikiu, kad tu nebuvai pagalvojus, kad gal iš tikrųjų tą krūtinę pasididinti, gal visai gražu būtų. Galvojai. Taip, taip, aš o čia, o ką, tau pasiūlė, tiesiog pasiūlė. Taip. Supranti, ir iš esmės, aš suprantu, kad tu sakai, kartais, jo, kartais tie komentarai, jie pataiko į tavo skaudžią vietą, tada labiausiai ir skauda, toj vietoj, kur tam save labiausiai kritikuoji. Taip, taip. Pavyzdžiui, kas buvo? Kas tave nupalėtė? Aš dabar galvoju, kas mane iš tikrųjų palėtė, tai kaip gal daugiau mano vaikus, kaip būna nukreipta tie komentarai, nes pati kažkaip gali apsiginti. Ir ką pas mus buvo gal toks įvykis, kad mes buvom Austrijoje vieną kartą ir tiesiog ten jau vakaras, nufotografavom lovos kampą, kad čia viso gero, labanaktį, sėkmingai atskridom. Ir įsivaizduokite, heiteriai surado, kur mes apsistojo kokiam viešbutį ir pradėjo skambinti rašyti laiškus viešbučio administracijai, kad mes neturim ten ar skiepų COVID-o, kažkas to. Ir įsivaizduokite, kad mus kelia naktį kratį ir būtų išmetę į gatvę. Tai aš net nežinau, ką tokiam žmonėm pasakyt. Aš net, man va, dabar jums prisimenu pasakoju, tai kol ten kalbėjimo tą zoną, žinot, kad ten oji tavo negraži krūtinė, ten ar tavo ten vakus reikėtų pasikelt. Nu, pyksti, aišku, ten kerta per tą savivertę, ne? Bet kaip jie pereina prie kažkokių va, tokių veiksmų ir tokių grupuotų veiksmų, ar ne, ten skundimai vaikų teisams, skambinimai viešbučius, persikimai, tai tada aš nežinau. Bet tai čia jau rimta, tai ką tokio reikia padaryti, tai kažkokus tada netingėtų. Jo. Tai va, tai aš nežinau, kaip, o ką čia net pasakyti. O pasvyk kitą dieną, va, po šito, ne? Vis tiek buvot, atostogavot, ar buvo kažkoks noras toliau nebekelti nieko, pavyzdžiui, nedėti, ar kažkaip. Nu, va, kaip ateina į tą tokį saugumą, kai, nu, aš, jūs irgi turit vaikus, tai, nu, tada prasideda toksai, nežinau, mindfakas, kaip čia jį pavadint, nu, tada galvoji, ar, tada tiesiog pradedi jaustis labai nesaugiai, taip, taip. Gal taip. Tai tos patyčios, tai irgi tokie, va, lygmenis. Tai man atrodo, kad, nu, nežinau, aišku, tas nelaimingi žmonės, taip. Ar ten, nežinau, vienu metu ten buvau pradėjus eiti pas psichologą ir pradėjau ten gilintis, kokios medžiagos jiems išsiskiria, kaip jie ten padaro vieną ar kitą veiksmą, nu, bet ką, žinau, čia. Bandai paaiškinti. Aš dabar prisiminiau, kas su vaikais buvo susiję, va dabar visai neseniai. Mes nuvažiavom, nuskridom į Barceloną pas Upę, mano dukra, kuri jau studijuoja dabar pirmus metus tenais. Ir mes praleidom laiką nuostabiam, tokiam prabangiam viešbutyje. Tikrai aš ten galvoju, nu tai kam aš dirbu, jeigu aš negaliu kažkokio tokio padaryti. Wow, kad tos dvi naktis būtų kažkokios labai patingos ir visa kita. Ir kadangi mano Upė, nu yra natūralu, ta prasme, jinai jau nebe paauglė, bet ir vis tiek tas paaugliškumas išlenda. Ir jinai kažkaip sako, nu jinai kartais nesinori jai ten fotkintis faktiškai visada. Taip. Ir jau ten aš turiu suderinti kiekvieną nuotrauką, žinai, kurią galima, kurią negalima. Ir ten, ne? Nu tai va, tai žodžiu. Ir viskas gerai. Ir aš žinau, kad yra viskas suderinta. Dėl vienos buvau nesuderinus, bet žiūriu, jinai palaikino, reiškia, viskas gerai. Praėjom šitą, žinai. Ir suprantat, ir kas... Ir tada man rašo, žodžiu, kaip šlikštu, žinai, nes daro biznį, tam prasme, biznį per vaikus, žinai, kai tuo metu aš tiesiog džiaugiuosi, kad jos gimtadienis ir aš ją nufotkinus, sako, matosi iš veido, kad vaikas nenori, o jinai tkišatas, o jinai tiesiog sėdi tokia, nu, mama, taip fotkini, žinai. Bet jinai dėl tos... veidas toks. Taip, taip. Ir aš tada grįžau, jau parskridom namo į Vilnių, ten ir aš taip išėjau į lauką ir galvoju, ir man toks... Nu, klausykit, dabar žiūrėkit, aš turiu kažką pasakyti tai, nes nu, aš negaunu dažnai šitų tokių pasisakymų ir kažką noriu pasakyti. Ir tada nusifilmuoju vieną story, kad aš pasakoju tą situaciją, peržiūriu šitą story ir galvoju, nu, dieve mano, nu, va, tas pats, tą patį gavai, tą patį atšovai, kažkokia, ten, tas mano nuotaika tokia, tokia ironiška, sarkastiška, kažką tokia. Pašėpiu, tipo, kad pasakau, tipo, tam komentaristui ten tą. Ir paskui galvoju, ne. O iš tikrųjų, ką aš noriu pasakyti? Ištryniau ir tada pasakiau, iš tikrųjų, ką aš noriu pasakyti. Ja. Į tą storį pasakiau, kad jūs nepergyvenkite dėl tų vaikų. Nu, iš tikrųjų, ta prasme, kad iš tikrųjų yra juokinga. Kaip aš galiu, kokiu būdu aš per juos daryti. Kad aš tiesiog džiaugiuosi, kad ir visa kita. Kad mano vaikai tikrai yra netraumuojami, nes aš noriu to žmonės nuraminti, nes jeigu jie pergyvena. Nu, ir aš įkėliau tą. Tai žinokit, aš kiek palaikymo gavau, aš tiek atsireabilitavau, kad... Ta, bet iš kitos pusės aš paskatinau piktintis
kitas moteris, kurios palaiko mane. Ir man tas irgi nepatinka. Taip, taip. Aš irgi paskatinu, kad jo, čia durnė, čia kažkokia ten tipo nedapistitas ar ten kažkas. Nu, ta prasme, pradeda jos rašyti. Vienam kitos. Jo. Ir vat šitą daryti irgi nesinori. Tada dėti dar vieną storiją, kad sakyti, nu, ačiū už palaikymą, bet žiūrėkit, kaip mane palaikot jūs. Tai irgi nesąmonė. Tai va čia ir yra tas tokia slidi riba. Kaip neužsisukti. Kaip, ir kaip neužsisėsti. Ir aš galvoju, palauk, tai jeigu aš dabar savo turinį kuriu natūraliai, kada noriu, tada keliu, kada, ką noriu, tą keliu. Ir kodėl aš turiu, atrodo, saugoti kažką arba save saugoti. Jeigu tą dieną man taip atrodo, ne, kad aš galiu vat, pusplikę su lemenuku ten su treningais įsikelti ir man yra vau, man fainai ir aš džiaugiuosi. Ir tada... Praeina porą savaičių, gal nereikėjo, žinai, čia stėlėti. Jo, kaip čia skirtas, aš čia bangos ir bet tada aš tau pasakau, gerai, aš tau atleidžiu, žinai, nes tuo metu man tai atrodė, kad yra faina. Ir tuo metu tai buvo taip. Ir dabar išimti, ne, aš nieko neišimsiu, nes mano gyvenime buvo. Taip norėjau, šiandien aš nenoriu ir tą. Tai vat, aš įsivaizduoju, kad man kaip puola kažkas, man labai svarbu yra su savim sutarti ir atrasti ramybę, kad nu, aš taip norėjau tuo metu, aš tą idėjau, aš tą pasakiau, aš buvau piktesnė arba ten dar kažkokia. Ir manęs klausia, kodėl aš, pavyzdžiui, nepasisakau kažkokiam temom, ane? Tokiom, pavyzdžiui, kaip karas, ane? Arba ten COVID-as, kai buvo tie visi ten tie. Turėjau situacijų tokių, kur susidurdavau taip, į tą įdavau sistemą ir ten visa kita. Ir turiu savo poziciją. Bet aš suprantu, kad jeigu aš dalyvausiu ir pareikšiu savo nuomonę kaip visiškai nu, teisinguolė, aš gausiu labai daug šito balakono, tokio pradės viskas suktis ir ten kam? Aš turėsiu vartytis. Tai nereikia tada į tą įsileisti, aš kažkaip sąmoningai suvaldau tą srautą, ten pavyzdžiui, vat, ten dingo vaikutis ir tada kažkoks jau liktai, aš kaip turėčiau kažką. Nieko aš neturiu pasakyti, aš nieko neskaitau, nieko nežinau, aš per savo aplinką tik susižinau naujienas, pačias didžiausias. Ir policijoje tu nedirbi. Ir policijoje aš nedirbu. Gerai, merginas, dabar, dabar aš jums dar turiu klausimą iš tos pačios. Ką jūs darytumėt, vidvi, jeigu sėdit savo namuose, ne pačią geriausią dieną, kai to pasitikėjimo nėra, tą kraštus, ir jūs gaunat žinutę iš savo sekėjos. Ką tik mačiau tavo vyrą, jisai išėjo iš kavinės. Ir labai atidžiai mane nužvelgė nuo galvos iki kojų ir man mirktelėjo. Rūta, ar viskas gerai santykiuose? Tai ką darytumėt? Aš esu gavus tokių žinučių, kurios buvo visiškai realios. Realios? Ir mane informavo, kai aš jau žinojau. kai aš žinojau, bet dar nebuvau 100% tikra. Bet aš gavau ir nieko. Ir ką? Labai padėkoju, kad rūpinasi. Taip. Ir viskas. Tiesiog padėkoju. Nu va, aš klausiu su vyru, sakau, ar yra kažkas mum apie ką gal reikėtų pasikalbėti. Tada tikrai nebuvo mūsų, kaip sakyt, aukščiausia banga. Ir aš iš tikrųjų, taip, nu, norėčiau sakyti, kad čia buvo pažaidimas kažkieno, bet nu... Žinot, tai svyrius, nu, nieko tik gal negaliu būti tikras, ne? O gal tikrai, tai, nu, kažkaip... O ką atsakė beje vyras? Nu, jisai ten sakė, neišsigalvok, žinot, kai vyrai, ką jie sako? Jie sako, baig, tu neišsigalvok, ir maniškis tą patį sakė, ir kažkaip... Bet va, šita serija žinučių tokia vis tiek, kad ir kokie ten tie santykiai būtų, tai, nu, įneša kažką, va, tokių... Vieną tai... dalyką, ką aš tuo metu dirbau asmeninės sesijas, turėjau su terapeutė, ir kadangi tai buvo mano aktualija tos savaitės, aš jai papasakau per sesiją, tai jinai sako taip, kai esi pasiruošusi išgirsti tiesą, aplinka tau visa padės tą padaryti. Tai... Bet va niekad nežinos, ar čia kažkas tam jokauja, ar čia tikrai, tai va, turint didelę auditoriją ir dalinantį savo asmeninių gyvenimų, yra tam tikri iššūkiai. Turi gint vaikus, turi žiūrėti, ar tikrai su vyru santykiai gerai stovi, paskui turi rūpinti saugumą ir dar turi, vat... Aš vis dar galvoju apie tą situaciją Rūto, kuri paklausė, apie klausimą, kurio Rūta paklausė. Kaip reaguočiau, jeigu, va taip, ar ne, parašytų kažkas, kad man tavo vyras mirktelėjo? Nežinau.
Gali būti, kad iš vis niekaip, jeigu labai labai tikrai gera situacija. Čia geriausia. Ir galvočiau, kad nu, čia atsitiktinė gražuolė, kuriai pasirodė, kad mano mylimas mirktelėjo. Bet kaip yra buvę, nu, ne socialiniam tinkle, bet per kitus žmonės sužinojau, kad jisai ten taip ir taip, čia buvo taip man su buvusi vyru. Tai aš tiesiog pasakiau, kad man labai nemalonu, kad kiti žmonės. Aš tikrai nesirūpinsiu ir viško nesužiūrėsiu, ką tu veiki, kai aš nesu šalia, bet būk geras pasisteng, kad manęs tai tada nepasiek. O ta prasme, kaip tavo situacijoje, tai nebūk toks kvailas, nemerk akies nepažįstamai, nes tai man gali parašyti. Ta prasme, saugok mane. Mano pagrindinė žinutė visada vyrui yra, ta prasme, saugok mane. Mhm. Saugok mane, kad aš nesužinočiau, ko man nereikia sužinoti, kas man būtų skauda. Nes nemato širdis neskauda. Nes nu, nėra taip, kad aš nenužvelgčiau kažkokio vyro, jeigu jis man labai simpatiškas, kad truputėlį nepaflirtuočiau, kad truputėlį akies nepamerkčiau, ar taip sulėtintai plaukų neužmesčiau. Nu, taip būtent nėra, ar ne? Ir jam turbūt būtų labai nemalonu tuo momentu, jeigu tai matytų. Bet, jo, labai geras atsakymas. Bet, nu, būkit geri, apsaugokit mus. Būkit geri vyrai, darykit tai slapta, kad net neužuostumėm. Ten susisukit kur nors, nežinau, į koldras, užsirakinkit po 90 spynų. Ir tokiai verkit akį, kuri neturi socialinių tinklų, net mobiliako neturi. Neturi moralės vadinti šeimos. Tai va, tai ta patyčių tema tokia, jinai labai plati. Tai gali dirbti su savo savivertė, kaip ir pakalbėjom. Taip, taip. Gali savo žiūrėti savo santykius ar kažkur kliba. Bet dabar santykiai viskas gerai. Dabar jo, mūsų geri santykiai. Aš turiu milijoną klausimų rūtai. Taip. Bet mes tokie, nesam tokie, žinot, kad oi, kaip viskas gerai, pas mus irgi yra visko, mes turim. Tai kaip ir visur. Bet šiaip iš esmės kažkaip mums tikrai gerai sekasi. Ačiū Dievui, kiek jūs laiko kartu esate? Dabar mes 11 metų. 11 metų. 11. Nežinau, ar tu žinai, Rūtos vyras yra 10 metų jaunesnis. Taip, jaunesnis. Tipo, įspūdingo 10 metų, tikrai nemažai. Tai yra, kiek jam 16? O, oh, wow. Bravo. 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 16. Ar švesit Valentinkę? Aišku, švesit, mes visada švenčiame. Švenčiate, ne? O kaip švenčiate? Na, nežinau, kažką sugalvojam, dabar jau pabėgimas truputėlį nuo vaikų, jau yra šventimas mūsų iš tai situacijai, bet jo, santykiai geri. Tikrai kažkaip, aš turėjau labai daug prastų santykių, tai aš šitai santykiai džiaugiuosi, didžiuojusi, nes anksčiau tie santykiai buvo tokie, kad viskas apie santykius. Tai išduota, tai nesuprasta, tai taip, sutripta, taip. Tai dar kažkas, tai taip. Tai dabar kažkaip mes abudu labai, vat, kaip Asta sakė, rūpinamės viens kitu, bet taip, nu tikrai, tai to žmogaus poreikį randam laiką ir kol kas gerai. Taip, niekad nežinai, nu pasidžiaugiai ir paskui kitą dieną. Tai vat, jis, ačiū už klausimą, santykiai kol kas. O Valentinkė? Kokios įprastos pas jūs Valentino dienos? Kokio yra atspalvio? Ar intimaus? Aha, yra? Yra intimaus atspalvio Valentinkė? Valentinkė ir intimaus? Dabar galvoju, jo, kažkaip. Mum tam intimumui laiko labai trūksta. Dvi mergaitės, viena paauglė, kur viską visada sužiūri, tai o paskui yra kita mažytė. Mėgimoje duris atidarinėjo. Jo, ne tokia visą. Neatidarinėjo, bet taip vakare, jeigu ne taip jau jaučia, kad ten tilu, tai vis kažko reikia ateit paklausti ir taip toliau. Tai aš įsivaizduoju, kad čia gal tas amžis, kai prižiūri pas tavas. Taip. Tai va, tai jo, tai ta, sakyčiau intimumas. Jo. Mes kažkaip kuriam tą intimumą, pastengiamas padaryti jam vietos, nes... Ar naudojat kokius žaisliukus? Ne, žaisliukų ne. Aš nes kadangi labai ekspertės su Asta. Aš nelabai tikiu tai žaisliukus. Man atrodo, stimulacija, tik tai dar daugiau stimulacijos. Pabandyk, ten visokių yra, žinok, ne vien tik tai stimulatorių. Čia mūsų apšvietė labai mes. Man labiau patinka tos... Tas kontaktas, akių, tas įsimylėjusias akis. Labiau romantika. Jo. O jam? Gal net ne romantika, bet tas toks... O jam? Jam irgi. Arba jis priprato per 11 metų. Tai žinok, reikia keisti kažką, vis tiek negalima užsilaikyti. Nežinau, tai kažkaip ne. Ne man patinka būti matoma ir tokia intimumo tas akimirkos. Man atrodo, kad tada kažkaip susikuria. Kažkas susikuria. Ir ant tų pamatų paskui geriau važiuoja kasdienybė. Bet jis nenori kažko? Man atrodo, ne. Dabar ne. Kažkaip jam atrodo irgi gerai. Bet kažkada norėjo. Atsiprašau, aš užsivažiavau. Dabar galvoju, iš tikrųjų, jeigu palėtėm šitą temą,
Mes su Mindaugu buvom nuėję to tantrinių kelių ir mes buvom išmokinti žiūrėti vienas kitą mėgį. Viskas aišku. Tai mes buvom, viskas buvo apie santykių kūrimą. Ir tas iš tikrųjų veikia geriau negu tą, ką jūs sakot. Taip. Labai, labai fainai tai išgirsti, kad čia yra gyvas sėdintis pavyzdys, kuris yra patyręs tą tantrinę. Apie Valentino šventę, ne šiaip savo paklausiau tą atspalvį, todėl kad kažkaip, man atrodo, kad Lietuvoje Valentino diena ta prasme, tokia mūsų šalis yra viską taip sutaurinti. Nu, šioje vietoje pasakysiu ironiškai, ta Marijos žemė, žinai. Bet Valentino diena, man atrodo, yra ne meilės šventė. Nu, ta prasme, meilės šventė yra kiekvieną dieną, realiai, turėtų būti. O tai yra įsimylėlių diena, ar ne? Tai saugo šventasis, kuris ten du įsimylėlius, ai, palaimino, bet didelių tenais meilio, ar ne? Kad aistros diena. Nu, man kažkaip taip atrodo, kad ta šventė yra. O kaip tavo Valentinkė, pavyzdžiui, atrodė ir kaip dabar? Atrodo. Nu, kaip atrodo mano Valentinkė? Įlenda, jinai tokia timpa, žinai, tokie kvadratai. Kūno kojinės, ne? Jo, kūno kojinės. Taip, visai neseniai atrasta. Aš irgi neseniai atrastas dalykas mano gyvenime kūno kojinė. Tai va, tai gerai, kad jinai, kaip sakant, turi properšų. Turi properšų, jinai turi ažūro. Ažūro įsivaizduoti tave toj kojinėj. O ką? Aš irgi taip kaip pasta pasakai, aš taip matau iš karto tą vaizdą. Sorry. Kaip gerai, kad ne jūs tai matysite. O, gerai. Nu tai va, tai man Valentino diena, taip. Atsiūsiu nuotrauką man. Atsiūsiu, aišku. Man tai nesiūsk, aš jau taip įsivaizduoju. Valentino diena man yra nutojai, kad būtų aistros. Bet aišku, kažkur reikia, aš tai būtinai, man renginiai. Aš esu žmogus, kur geriausia dovana yra spektaklis, koncertas, kažkas. Spektaklis. Tai va, tai ar kokias staigmeną, tai koncertas. Turiu intro. Mantas Jankavičius yra dainininkas, kurio, įsivaizduokit, dainininkas, kurio man pavydėjo. Aš esu patyrusi pavydo sceną, man buvo iškelta dėl Manto Jankavičiaus dainininko. Nors tuo metu aš net neatsimenu, ar su jo interviu buvau dariusi gyvenime. Tiesiog aš klausiausi jo visur ir aš turėjau pavydo sceną gyvenime. Dėl dabar nuose santykiuose aš Valentino dieną eisiu būtent į Manto Jankavičiaus koncertą. Nu nieks nebėgės. Taip, vaisiu Manto Jankavičiaus. Bet čia va, moteris užduoda vaibą, ne, kokį nori tokį pasidarė, nori romantikos, nori. Ne, aš noriu, taip aišku, noriu romantikos, bet tai tam bus koncertas, o po to turi būti aistros. Turi būti dovanėlė, turi būti. O kaip tau dovanėlės turi būti? Ne, man dovanėlės nelabai. O kažkokios, kuris iš jūsų romantiškesnės? Mindaugas. Mindaugas, taip, žvakių keliai, jisai tik tai jis kažkaip, Mindaugas labai romantiškas, aš taip daugiau gal... Jisai visada pasirūpino žvakę, muziką, kokią tantrinę, visada. Bet čia tikrai unikalus atvejis. Man toks jau susitikimas, jūs labai gerai susikalbat ir kaip pasakė Rūta apie tantrinius santykius, tu iš karto taip, jo. Atrodė, kad žino. Man, aš visą laiką norėjau tą patirti. Aš visą laiką norėjau patirti, bet aš galvoju, o kas tai yra orgazmas žiūrint į akis, aš taip suprantu. Nu, tai faktiškai panašiai. Viena iš sudėtinių dalių galėtų būti. Taip. Kad tai yra tas dvasinis ryšys, jisai gimdo tą aistrą, kuri jinai dar stiprėja ir visa kita. Ir visa tai yra euforija ir ekstazė ant šito. Visą laiką norėjau tai patirti su žmogumi. Iš tikrųjų labai fainas jausmas. O ką reiškia, vis laiką norėjai? Tai buvo bandymų santykiuose? Nebuvo bandymų, dėl to, kad tai yra visai buvo skirtingi intimų santykiai. Ta prasme, aš tenais buvau visiškai laiminga ir man viskas tenkino, patenkino. Bet man visą laiką atrodė, tai kažkas ypatingiau yra. Kai yra tas dvasinis ryšys, kai tu jauti tokią tą bendrystę, kai tu jauti pilnatvę iš to dvasinio ryšio. Labai gražus jausmai ir tu jas labai iš tikrųjų gerai įvardinė. Meilė su intimumu susimaišo ir tada yra tas kokteilis. Ne vien tik tai tas instinktas gauti malonumą. Tu čia taip ir manęs nelikti, man tik instinktą. Aš noriu naudotis progą, kadangi Rūta yra pas mus. Rūta, atrodai fantastiškai. Labai ačiū. Ir kai tau sako kiti, kad tu tikrai jauniau atrodai kur kas ir tik tai tos atsivaršau klizmos tau primena, kad tau reikia rengtis pagal amžių. Ačiū labai. Tai jos aš taip ir vadinu. Nu tai
taip. Nudriuškinimas, klizmas. Ai, greitai papasakosiu tada apie vieną iš tų klizmučių. Tai ir apie mano amžiaus priminimą. Aš buvau, balkone, kur daug sniego, tik prisidengusi rankšluosčiu ir įsidėjau į socialinius tinklus. Okay. Nuostabią fotografiją, nes mane fotografavo mylinčios akis ir aš ten esu labai graži. Ir atsiranda komentatorė, ir aš tai su humoru pasakau, atsiranda komentatorė, kuri rašo. Tokiame amžiuje, prieš dedant tokią apsinuoginusią fotografiją, reikėtų gerai pasportuoti. Ir ta prasme, rimtai. Jūs tikit, kad aš nepasižiūrėjau, neišsididinau, ar galiu dėti tą nuotrauką prieš dedamą. Na, aišku, kad aš turiu, ką reikėtų man pasportuoti, bet to nuotrauką nesimeto nieko. Tai va čia apie tas dar patyčias ir mėginimus, kaip sakai, Rūta, kai esi gerai nusiteikusi. Ir atsimenu, kokia aš ten toj nuotraukai laiminga, aš galvoju, rimtai, man visiškai neįdomu, ką ten jūs manot apie mano amžių, mano nesamus raumenis, nu, ta prasme, aš tiesiog ten labai linksma ir laiminga. Bet ir tai, nu, tai tėve mano, jeigu aš savo gražė, nebūnant raumeninga, sustingusi tokia visa užsisportavus, jeigu aš savo tokia gražė esu, tai pasprinkit pavyduoliai. Bet šiaip ką, neįdomu, dėl to ar vadinu klizmam. Pavadintas. Bet grįžtant prie mano klausimo, Rūtai, kur yra, kaip tu manai, kur yra paslaptis? Ar tai, kad tu dirbi su grožio priemonėm, ar ne, ir apskritai domiesi išoriniu grožiu, ar vis tik koncentracija tavo didelė į tą vidinį grožį, ar 10 metų jaunesnis vyras, ko irgi netmetu? Kad net nežinau, ką pridurt, visi. Viskas čia yra paslaptis, ar ne, visuma? Man atrodo, jo, visuma. O jeigu vieną reikia išskirti, kas yra svarbiausio? Vat ir neišskirčiau gal vieną. Aš tikrai tą odos priežiūrą tokią, tikrai religingai rytą vakarą, tikrai darau viską daug metų, man atrodo, jeigu kažką darai, tikrai, nu, taip labai nuosekliai, tai tas ir pasiteisina. Mažas vaikas, jaunas vyras, aišku, irgi prideda, ne? Tikrai, tu tik prieš 3 metus gimdėjai, tai visi hormonai atsinaujino. Nežinau, ar iki galo atsinaujino, nes labai sunku keltis naktį. Nu, labai, taip kaip prisimenu su pirmą, tai buvo tikrai daug lengviau dabar, tai jo, per mažai atsinaujino. Aš kadangi turėjus patirtį ir su jaunesniu 7 metais, ir su vyresniu 10 metų. Rimtai, ok. Nu taip, jaunesnis 20 metų, vyresnis 10. 10. Aš girdau, blogai, žinai, mano amžiui įrėjusi savo lūžą. Va, kita paslaptis, niekada nesakyti, kad niekada savęs nenusendant. Šitas žiauriai svarbu. Jokių nuvažiavusių traukinių mano amžiui. Viskas, čia ne apie mus, merginos. Čia ne apie traukinius, čia apie mus. Taip. Tas, kad toj mano amžiui, aš niekada nesakau mano amžiui. Jeigu, pavyzdžiui, sakydavau dar anksčiau kažką, sakydavau, ai, nu, tai čia gal ir normalu, kad kelius skauda, tai kažkokia labai pratinga moteris, sako, Rūta, ir 20 metrų tas kelius skauda. Viskas, ne vieno sakinio. Ir aš tada patikėjau tą. Niekas, va šitas patarimas, super pirma. Aš irgi neleidžiu savo sakyti, va tokių dalykų, kaip, pavyzdžiui, tai viskas, ir 20 metų skairiausim. Brestu. Jo, nes tunkim savęs pačios. Ir 20 metų skairiausim neprigirti, bet ką sakėjai? Ne, nu, sutikite, ne, taip ir tarp 20 metų yra tuo amžiaus. Ai, tiesa, dabar grįžtam į tą nemaloniausią temą iš šitų visų temų, kur mes čia kalbam. Ar tu nenori atsiprašyti už tas patyčias? Kokias? Įsivaizduoti. Atuklizmų? Paklausyk. Kažkas gilaus bus. Ne, bet neįmanoma, supranti, jinai grįžta į paauglystę. Neįmanoma susišnekėti. Bet tu palaikai tą gelmę šitą. Aš tikrai, aš gelminė esu. Dabar žiūrėkit, buvo laida viena mūsų išėjusi, po kurios žurnalistai gavo laišką iš savo skaitytojos. Iš tikrųjų, tai netikiu, kad jinai buvo tas laiškas šitas parašytas, bet jie taip daro, turbūt taktiškai susuka taip, kad atsit gavo laišką, kad mūsų podcast'e vyksta patyčios. Kaip nemandagu, kaip nepadoru. Asta ir aš, mes tyčiojomės iš Deivido dabartinės draugės. Nesąmonė. Bet tu norėjai trupučiuką taip, ar tu nenori, pavyzdžiui, atsiprašyti, ar kažkaip tu jauti kažkokią kaltę dėl to? Žiūrėk. Panašu, kad jinai jaučia kaltę. Bet... Kaltės nejaučiu, bet jeigu tai iš tikrųjų kažką įskaudino, tai aš aišku noriu atsiprašyti. Aišku noriu atsiprašyti, kad aš nepasverdama savo žodžių, turėdama tą savo, norėjau sakyti arklišką, subtilų humorą. Subtilų humorą, pakelkim taurę
už visas ir vis. Nu taip. Nu jo, dabar, čia, žinai, tas subtilumas. Mano pasiveikimas toks, kad iš savęs labai aštriai pasijokiu. Taip. Todėl, nu man taip duota, mano toks humoras. Jo. Ir aš iš kitų pasijokiu. Kartais nepagalvodama, kad tai slidi riba. Jo. Aš nieko nenorėjau skaudinti. Ta prasme, kas mane pažįsta ir žino mano maldas apie artimus ir net labai svetimus žmonės, tai tikrai supranta, kad aš niekada pikto nenorėjau. Bet jeigu aš per grubiai pajokavau ir tą žmogų įskaudinu, aišku, kad aš atsiprašau. Aš nenorėjau. Aš netyčia. Bet to sakinio daugiau taip nedarysiu, negaliu pridėti, nes nepažadu. Tu nepažadai, man čia žiūri, kas laiko čiūri, kad neuždaras. Tai aš vieną va, tokį momentą prisimenu, pavyzdžiui, jeigu kažkas mane paliečia kažkokie dalykai. Ir tada, ir dabar aš savo dukrom tą patį sakau, ir Frejai mažytį sakau. Sakau, mažutė, nes man pasakė, aš dabar neprisimenu kas, bet man pasakė, kad jeigu mes suprastumėm ir žinotumėm, kaip... Kiek stipriai mes nerūpėm kitiem žmonėm, nuo to mums apimtų siaubas. Taip. Nes kai mes kalbam, mes galvojam tik apie save. Taip, taip. Kai sėdi komisijoje ir sakai kažkam kažką, aš pati žinau, kad tu tuo metu galvoji tik apie save, ką tu pasakysi. Kaip tu suformuluosi mintį. Taip, taip. Ir tu, jeigu kažkam kažką pasakai, tu tiesiog galvoji apie save, kaip pasakyti tą. Taip, esi tik taip. Į save susikoncentravęs. Taip, tai lygiai taip pat ir viešumoj, ar kažkur kažką. Ja. Kartais jo, iššauna tos emocijos iš bendro tokio bangos ir kartais tokie dalykai atsitinka. Tai dar greitai prisiminiau, kai buvo sūnaus išleistuvės mokykloje, mes nuėjom papietauti. Ir... Kai mes susitikom ir supratom, kad mūsų vaikai vieną klasę lankė. Taip. Mes susitikom per išleistuvės, geros mamos. Tik tas. Tai va. Ir tada aš įdėjau į socialinius tinklus, įdėjau fotografiją su sūnumi, aš prieš tai jo atsiklausiau, nors jau pilnametis, bet aš jo atsiklausiau, ar galima. Ir įsivaizduokit komentaruose kažkokia viena moteris sugeba parašyti vietoj sveikinu, ar pasidžiaugti, ar nieko nerašyti, nu pasidžiaugti, nes aš tiesiog džiaugiuosi tą dieną, aš tokia laimingai įsistovi toks va šalia manęs, pagaliau tą mokyklą baigė, nes jam buvo kančia, mums buvo tikrai šventinė diena ir parašo. Tai geriau mama išlygintų marškinius tokiai šventai. Nu, prašau. Rimtai, aš taip žiūriu, irgi vėl galvoju, rimtai, nu, negaliu patikėti, kad taip žmogus rašo. Bet ačiū komentatoriai kitai, kuri parašė tai moteriai, kad nieks tau nesakė, kad blininių marškinių nereikia lyginti, tai mane už... Bet šitas irgi apie rūbus visada būna, jeigu ten kokį rilsą nufilmuoja ar kažką, biški džinsas koks. Bet man yra taip sveti, man tikrai, mano blastelės, nu niekaip nesupranto to, kaip galima matyti nuorūką ir iš vis komentuoti ten išvaizdą, pavyzdžiui, netgi buvo šitas fotografas, kuris Gedimino prospekte. Alesius, kuris Gedimino prospekte fotografuoja. Ir buvo įdėta, kur eina labai labai apkūnės, džiazovai apsirengusios moteris, įdėjo tą nuotrauką ir įsivaizduokit, yra daug žmonių, kurie tą jaustuką įdeda žvengą. Jo. Kaip? Buvo Alesius mane nufotkinęs vieną kartą, nu jis ne vieną kartą fotkino, bet vieną kartą, kai nufotkino, aš buvau ten visiškai be makijažo tokia visiškai kažkokia tokia lėkiau. Ir idėjo? Ir idėjo. Ir tada aš susitinku su drauge ir sako, mačiau, yra nuotrauka, žinai, tave nufotkina. A, ne, sakau. Ai, gera, sakau, tiksliai, kažką prisimenu, kad likti su juo ten pasimojavom kažką tą. Ir sakau, o kur tu ją matei, nes aš sakau, kažkaip nepamačiau. Tai nesvarbu, nežiūrėk ten, žinai, ten, žinai, tėvo, ne, ten, nu, tu tokia pavargus gal buvai, ne, tokia, žinai, aš sakau, visiškai dzin, absoliučiai. Man ten, iš tikrųjų, reikia neskaityti komentarų, būtent, nu, šiuo atveju, kai esi šiek tiek viešesnis arba visiškai viešas žmogus, reikia to neskaityti. Ką aš savo sakau, tai man yra komentarų skaitimas po kokius straipsnių. Tai yra lygiai vertis dalykas, kad tu išeini į gatvę ir eini ir sakai, laba diena, ką jūs apie mane galvojate? Ir man pasako, laba diena, o jūs ką apie mane galvojate? Tada reikia taip nepasakyti. Bet iš esmės tai yra, nu kaip, atsidarau ir oho, ką apie mane galvoja žmonės. Nu, jie ir šiaip galvoja apie mane daug dalykų, bet, nu,
jie ir turi teisę tą daryti. Aš irgi galvoju įvairių dalykų apie žmonės, bet jiems nebūtina visko žinoti. Ar reikia aš apie juos galvoju. Ta sakau dėl to, kad labai paprasta tada nusiraminti, kad tu supranti, kad nuo to niekas nesikeičia. Ir kai aš neskaitau komentarų, ir mano sesė, va dabar, kai buvome tas sagauti, tai sakė, Ineta, aš pradžiu skaitydavau, nes jis labai džiaugiasi už mane, už mano viską, ką aš darau, jinai ten tokia mano gerbėja yra, nu, ta prasme, jinai yra gerbėja mano totali. Tokia fanė visiškai. Ir jinai skaitydavo pradžioje, sakė, aš verkdavau, aš norėdavau juos visus, ta prasme, susprogdinti ir ten viską. Jinai tiek pergyvendavo ir sakė, paskui iš tikrųjų metė šitą daryti, nes nieks nesikeičia. Komentarų vis tiek yra, bet tavęs tas neišdarko. Aš tai neskaitau. Nieko neįvyksta šiaip savo. Mes turim nuostabius draugus, nuostabius rėmėjus, be kurių neįvyktų tie dalykai. Dėl to mes jaučiam didžiulį dėkingumą ir norim padėkoti. Taip. Šituos dalykus esu išbandžius ir... Nuostabios kaukės. Ne tai, kad nuostabios. Yra skirtumas. Aš naudoju daugybę kaukių, aš pastoviu turiu kaukių. Visokiausių firmų, visokiausių išbandau. Ir aš ką galiu pasakyti dėl šitos kaukės, dėl ko, pavyzdžiui, man yra tikrai ypatinga, dėl to, kad yra visiškai kitas pojūtis būna kaukės, kurios tu užsitepi ir jos lipnumą tokį palieka. Šita kaukė yra vienintelė, su kuria esu patyrus visiškai šilko jausmą. Tai kas... Esat irgi gerbėjos visokiausių kaukių, tai šitą labai rekomenduoju. Tai tu gali parodyti, o aš pasakysiu, kad visą šį mėnesį kaukių dovanų rinkiniams yra 35% nuolaida. Ir kremui bei serumui irgi 35% nuolaida. Ir tai yra Elane. Ir čia yra nemaža nuolaida. Ir viskas šitos mano. Va, kaip svetingai priėmėtų. O, bet man gerų tą pati turi savo Ačiū. Priemonės. Irgi pasakysiu, kad ta prasme, aš tikrai suprantu, kaip aš žvengiu, koks tas mano humoras ir tralinė. Ir aš gerai su tavo humoru. Nu, viskas, taip, esu kokia esu, bet aš Rūta, tai nuoširdžiai žaviuosi, stebiu ir galvoju, kaip tu to moteriškumo pasveikia. Aš žinok, irgi mes tokios kalbės. Ne, tokios iš taip. Man tas, kad jūs tai sakote, man kažkaip taip, nu, tikrai labai. Aš niekada, pavyzdžiui, vat visą laiką mokykloje, pavyzdžiui, būdavo va viena tokia, žinai, tokia teisinga, tokia graži, tokia visa, žinai, tokia. O aš visą laiką jausdavus tokia, kažkokia tokia, žinai, tokia, jis persivėpus tokia. Bet dabar jau, ačiū Dievui, tai jau išminti, kai nebepikstu ant tokių, o stengiuosi pasimokinti. Taip, tikrai. Bet kaip įdomi, vat, kaip savęs iš šalies nematau. Aš tai save tokio mokykloje, tai toks iš vis bernas buvau. Galėdau fiziškai susimuršti. Fiziškai, jeigu man kas nors nepatikdavo. Aš sakiau agresyviai. Čia gal tik tai kažkaip nežinau. Vėliau tą savybę, gal šalia vyro, gal su tą tantrą kažkas. Nu, beje, aš jau va, vėl mane išvadins, kad man tik tai rūpi tie erotiniai dalykai, bet tą tantrą, iš tikrųjų, ar ne, gali sakyti, kad tavy ir paliko po to tą tokį ženklą, ar ne, moteriškumo? Jo, man atrodo, kažkaip kaip moteris, jinai kaip yra matoma tokia, ne, tokia priimta, tai kažkas viduje būna. Darosi. Ir tas nėra, kad žodiniam lygmenį, va, čia. Man atrodo, kažkaip kiekvienai moteriai, nu, nežinau, linkėčiau, aišku, kam reikia tą surasti tantrą, bet nu, tikrai ypatingas pojūtis. O kas ir... nepavojingai ne su savo partneriu, nes jeigu aš draugui pasakysiu, kad dabar nesiliesim, tik žiūrėsim viens į kitą 2 valandas, tai sveikis, tai jau nebrangioji. Bet galima su kitų partnerių tantrą praktikuoti? Aš jau visą tantrą, tokia labai apipimta, tokiais... Tokiais, kad čia labai kažkas, bet iš tikrųjų... Nu, aš tiesiog buvau, su kuo man papraktikuoti? Tai su savu. Su savu, o kodėl negali pasiūrėti? O kodėl tu negali? Maži žingsniukai nuo kažko pradėjo truputų, kad ten nėra kažkoks ezoterinis dalykas. Ne. Tiesa. Tai aš apriečiau surišti ranką. Ir žiūrėk. Surišti žiūrėki ranką. Mane žiūrėki mane dabar. Žiūrėki mane. Tada taip, žinai, surištas prisilenktų ir vis tiek. Dar iš tikrųjų nori daryti, bet žiūrėk. Nėra ten tokios mistikos. Ir kaip mes pradėjom, nu, tarkim, mokytis, mes tikrai įdėjom porą metų į mokymas ir, ir tikrai važiavom į Braziliją visur. Ir supratom geriausius pasaulį, ten antros mokytojus tikrai, kurie turi vardą. Ir tikrai mokėmės ir važiuodam 2 savaitėmis, viskas pasidedi telefonus ir tada jau eini viens kitą pažinimą. Labai įdomi patirtis,
jaunom... Nes šiandien visas nusijėmi viską, ką... Jo. Jaunom nepabaigiai porom ar asmenybėm? Gal kiekvienai moteriai reikia priaukti kitos, sakykime, žinot, yra va, kai ten 20, tai karštas ten tas seksas, visai kita, o truputėlį vėliau nu moteris pradeda ilgėtis to ryšio, to kontakto. Šaltas seksas. Ir jo, ir fainai. Ir paskui, va, tantros esmė, kad per 20 minučių negali vykti kažkoks gilus ryšys tarp vyro ir moteris. Ir tiesiog pats mokymas mokina, kaip tą procesą ištesti ir kaip moteriai būt matomai ir kaip, kaip neslėpt, ką tu jauti. Ten, vienu žodžiu, nukerpti visą dramą ir tada gali būt koks tu nori. Taip, tai, o va, pavyzdžiui, kas va, klausosi ir toksai, sakykime, ar kokia... Nu, mažytė praktikėlė, kas galėtų būti, ką jie galėtų, vat, jeigu dviese, žinau, kad ir sugulė po dviese, porom klausosi kartais, ką jie galėtų dabar išjungę vat, šitą mūsų kanalą? Ne jie, man, prašau pasakyti, ką, labai įdomu, nes bendras įspūdis yra toks truputėlį, beje, patyčių lygiai apie tantrą, ai, ten jie suėna į visi grupę ir ten kažką daro, vos nesvingeriai. Nu, pavyzdžiui, koks pratimas ar kažkoks, tai ten kažkas tokio praktika. Nu, yra to daug žiūrėjimo į akis, tai tikrai. Ir jeigu pabandytume, tai tas nėra lengva žiūrėti kitam žmogui į akis ir nesislėpti ir nuoširdžiai transliuoti, ką tu jauti, nes mes turim tą supratimą, kad viskas turi vykti kaip geram ten sekso filme, ne, viskas ten visie metai, siena, jinai ten oj visai stoj. Tai tantra iš tų dalykų nėra, ten yra toks, kad tu pradedi nuo atsipalaidavimo, nuo buvimo kartu ir tada, nu, tai ką, atsisėdi? Būni tikras labai. Ir žiūri į... Ne, nesėdimės, bet tiesiog, kad... Aha, gulit? Ne, gal, bet turim tokią ir atsipalaidavimo dalį ir masažus. Pirmiausia, tai neskubėjo. Pirmiausia, neskubam, o paskui jau ten... Aš nenoriu labai skambėti ezoteriškai, bet jau tada jau žiūri, kur tave veda. Ir, taip. Ir tikrai ten nėra, kad tu ten medituoji ir dar kažkaip kartais tas intimumas gali pasisukti. Ir va, tokį labai stringą, kartais į labai lėtą, kartais į labai ramų, kartais ten gali apsipilti ašarom, ko tik ten gali nebūti, bet tiesiog atveri galimybę ir nebijai tu jausmų. Ar buvo kažkoksai... Nu, situacija, kur, pavyzdžiui, nu, aš įsivizduoju, pavyzdžiui, jeigu aš komediją formuočiau, tai kad nu, prasižvengia, ar kažkokio tokio intimioj momente kažkas atsitiko tokio. Tai va, gali būti, kokiu tik noriu. Jo, bet iš tavo patirties. Aišku, būna. Buvo? Papasakau. Taip atrodo, kad tas turėtų būti kažkaip sukurta, bet jis nėra sukurta, kaip jau eina, taip eina. Kartais... Tai vat, aš pažiūrėjau vieną Indrės Stonkuvienės video, kaip jie su vyru valandą laiko filmavo, kaip jie šoka. Jie šoko ir ten toks gražus šokis, kaip jie taip šoka, taip tikrai viskas susiglaudė. Ir video baigėsi tuo, kad jisai ją taip atlenkė, taip. Atlinkė ir staiga jisai pradeda taip juoktis, ta prasme, iš tos romantikos ir jinai pradeda žvengti ir vat baigės video. Aš tą video susiesi tiek, mes kart pražiūrėjom ir galvom, kas ten atsitiko? Kas jį taip pradėjo? Ir jis sako, nai galva trenkės. Ne, nesitrenkė stalas per toli. Aha, kas ten dar, kas ten dar? Buvo? Ir kaip mes susitikom su Indre, aš pirmą klausimą uždavėjau, kas ten tau atsitiko. Sako, aš taip, o ten taip gražu, ten te žvilgsni viskas. Ir jis taip ir lenkės. Ir sako, man čia taip. Atitraškėjo, sako aš, ir tas garsas, toksai, nu, tipo, tai jie labai pradėjo. Oi, tai bet būna jokingų situacijų, net pačiose netinkamiausiose. Taip, iš to tokio, išmeta tave į kitą tokią biškį, jo. Dabar taip staigiai nesugalvočiau, kas buvo, bet esu tikra, kad per 11 metų tai tikrai... Bet sakai, ir ašaras būna, ne, emocija paleidžia. Jo. O štai iš laimės, pavyzdžiui, galbūt dažniau verkiu gyvenime, negu iš nu, kažkokio bėdos ar graudurio. Man ta prasme, aš iš laimės pradedu verkti. Tai ir intimiausia akimirka, nu, jeigu esi absoliute, tai nėra kas kaip džiaugsmo ašaros viens ir yra. Tai yra, wow. Aš, pavyzdžiui, visą laiką verkiu, kai gėda himną.
Okay. Jo, kažkas visada, ten koks šiuos nuo erotikos jo, ir tantros. Kažkoks graudulys. Inetas man kaip bendrystė praktikuoja tantrą ir verkia per Lietuvos himną. Wow. Klausyk, tavo anketą reikia socialiniam tinkle taip užvadinti. Kadangi šiandien daug kalbėjom apie visokius socialinius tinklus, tai mes turime džiugę žinę, kad pagaliau ne tik mūsų asmeniniai socialiniai tinklai, Instagramas ir Facebookas, dar kažką turi? Instagram ir Facebook. Tai va, tie du. Ir pas mane tie du. O pas tave tie du? Instagramas ir Facebookas? Tik Instagram. Tik Instagram? O kokio pats sankė? Tai va, tai o mes laidą nusirenk iki pusės, jau irgi turime savo Instagramą ir Facebooką, nusirenk iki pusės, ten mus galite sekti ir svarbiausia, ten rašykite, ko paklausti, kaip gražiai mes atrodom. Taip. Ir ko paklausti ir kaip gražiai mes galit atrodom. Galit nusirenkti iki pusės, jūs kit viską dar rašykit. Ir ten galima parašyti padėką verkių gėlių turgų, nes aš dabar tau leidžiu išsirinkti, kokias tu tik nori. Susidaryk savo rūtą puokštę iš šitos, susidaryk savo svajonių puokštę ir čia bus tau. Kaip fainai. Ačiū, kad atėjai. Ačiū. Labai ačiū, kad buvo labai smagu, kad pasikaitė.